Labas vakaras, mėly LRT LT žiūrovai, labas vakaras tikrieji krepšinio gurmanai, kurie šiandien pasirinko Šiaulių arenoje stebėti Citadelę KMT. Kiekvienas turi žaisti virš savo tiek fizinių, tiek talento galimybių ribos ir, na, nebloga. Kamuolį vėl Kolinsas su juo, spaudžia Valinskas jį ir pavyksta išspausti ir pražangą išprovokuoti kaip didžiausias veteranas. Be jų komandų ir... Žinoma, vėl aukojama gynyba. Tačiau sėkmingai pavyksta kamuolius, perėmė net Mažeikių krepšininkams. Puikiai prasiveržia. Žauskas žengia į aikštelę ir Bukenanas! Sveikas sugrįžęs! Trečiame ketvirčiuose, kai jau tų jėgų šiek tiek pradės tikti, nes dabar tikrai labai energingai žaidžia, ypač Šurkis. Danelis. Šiaulių arenai pasirodo, Fenerį matysim taip pat penktadienį Kauno Žalgirio arenai, tokia Fenerį savaitę čia. Komandos draugas labai sėkmingai suveikė ataka, 28-22. Suranda čia Sabeckim. Nepavyksta įkrauti Jogėlą iš pakrepšio, jau buvo pasiruošęs padaryti tai, ką kitoje. Ten gražiai Kupšas tiesiog taip klaidinamas ten ir laisvas iš toli nepataiko Jogėlą. Čia Buleckas griūva ant parketo, teisėjo Šilpukas tyliai ir turi daugiau žaidėjų Mažeikiškiai. Iš toli Kolinsas lygina rezultatą ketvirtį. Atskas Romančenko! Bleiksas neleistinai stabdė varžovą iš toli, AJ Englishas ir pasirčiamas, kamuolys galiausia nukeliavo toli už galinės linijos, o čia puikiai ekipai dabar buvo priešingai ir šiauliečiai turi dar vieną progą suregsti atakai, čia pavyksta nuo nugaro. 73-71 ir perima kamuolį iš apsnūdusio Vanderlisto ir ne vieno apsnūdą ir pelnyti taškų nepavyksta. Tauras Jogėla. Mažeikių M-Basket Delamaud ekipą perima kamuolį Marius Valinskas ir čia jau nuovargio ženklai ir čia yra sugrįžimo ženklai. Taškai Kolinsas su kamuoliu. Prieš Valinską susikūrė erdvės ir smeigia dar vieną aikštėje. Iš toli Englishas, Kolinsas, taiklus jo metimas ir Englishas, Kolinsas. Labai svarbi Mažeikiškio ataka dabar ir pataiko Englishas čia jau. Vienas pats įsiveržė į baudos aikštelę, Kulvietis laisvas, iš toli netaikus metimas Kupšas su kamuoliu, du taškai ir pražanga. Ir taiklus metimas, AJ Englishas išsiveržė. Kupšas gauna bloką, Mindaugas Kupšas ir žaidėjas, kurio neleido Virginijus Šeškus, Džereno Vandelisto, nes na tikrai...